Labą dieną, kas jūs veda šiandieną į mūsų dainą? Kokia tai yra daina? Luktelk, luktelk, dar vieną minutę, luktelk. Radijo, aš nenoriu šokt, bet man reikia šokt. Luktelk, luktelk, dar vieną minutę, luktelk. Aš nenoriu šokt, bet man reikia šokt. Luktelk, luktelk. Dar vieną minutę, luktelk. Ajo, aš nenoriu šokt, bet man reikia šokt. Luktelk, luktelk. Vieną minutę, luktelk. Valgit? Turi. Valgit, dėti. Sėdėm, linguojam smagiai, gal išsiskyrę nebuvo visai. O, tai jau barą priminėjai prekes, tai kartą per savaitę mes tai darom šiek tiek anksčiau. Tai einam, nes veža prekes, stengiam užsakyti, kad atvežtų, nu, vieną kartą per savaitę didžią dalį. Tai tada paprašiau, priimė daug prekių, prisidėlioja, prisiskaičiuoja ir visą savaitę užsakai. Tai mes iš tokių, kurie planuojamės ir kažkaip visai pavyksta. Pagaliau padarė, užsakiau kvadratėlius, kur sakiau, kad su Izraelio vėliau pakabinsiu virš barą. Ir nusinčiau photoshopinį failą su ten šešiais sluoksniais, ne šešis kvadratėliai. Padarė šešis vienodus kvadratėlius. Sakė, man nerodo sluoksnį. Nu, yra kaip yra. Užsakiau dar kartą, tai užsakiau šešis, padarė penki šį kartą. Ok, apsieisim be to vieno dabar jau. Yra kaip yra. Jam kažkas sušvietė, kad užteks penkių. Bet pasikabinau, tai man labai patiko. Iškart parašė pažįstamas, iš kur organizuoja kraftinį festivalį Izraelyje. Iškart parašė, sako, o ar galiu pasidalyti pas save? Štai, pirmiai, varyk. Labai gerai. Tai, ai, čia žiūriu, labai, taip pat iškart ir komentaras, nes įmečiau į Twitterį iškart. Labai gerai, kad aiškiai deklaruojate, kad palaikote tūkstančių vaikų žudimą, marinimo badu ir kitus nusikaltimus žmogiškumui. Tie, kas dar turi kiek nors empatijos, aplenks iš tolo šią gėryklą. Nu, matyt, kad taip. Jeigu trūksta protą, tai aplenks tada. Gal ir taip turi būti. Tiesiog tu negali visiems būti geras, kažką reikia deklaruoti savo vertybės. Tai savo vertybės deklaruojam. Mes prieš Hamas, prieš smurtą, kurie naudoja, žudo savo žmonės, ta pačiam Gazos užėmė, slepiasi už jų, ligoninėse įsirginėja saugyklas ginklų, savo štabus, iš ligoninių stogų šaudo ir taip toliau. Tai čia, nu, jau kažką pasakau, nesikartosiu, žodžiu. Čia nėra ką kalbėt, mes deklaruom aiškiai, kad negali turėti tikslo sunaikinti kitą valstybę arba kitos tautybės žmonės. Ir viskas. Čia nėra jokių pusių gerų, blogų, tiesiog negali. Ir viskas. Jeigu tavo tikslas sunaikinti valstybę arba kažką kitą žmogų, nu, tai nežinau. Ką daugiau pasakyti, aš nežinau šito vietoj ir kaip aiškiau savo nuomonę išreikšti. Bet kažkaip labai smagiai atrodo, man gražiai. Man patinka, kad kartais nuo karto galim pakeisti ir toks įdomu tik tie, kad ar pastebi žmonės, ar nepastebi. Čia aš vienas tik pastebi šitos dalykus ir vienas savimi džiaugiuosi ir laimingas būtų. Naujiena išėjo, kad Vilnius nepateko į pasaulyje brangiausių miestų šimtuką. Nu, man atrodo, čia melagingas raisis, nes kiek sutinko emigrantų, tai visi iki vieno kartoja, kad pas juos viskas pigiau yra. Viskas pigiau. Tai dabar buvo Olandijoje, yra tikrai viskas pigiau.
Paryžiui buvo viskas pigiau. Nu, sakau, aš, man kažkas sako, Bratislavo yra kraftas pigesnis, bet nesubuvęs, tai negaliu ginčytis, negaliu nei sakyti taip, nei ne. Bet Prahoj kraftas nepigesnis negu Vilniuje tikrai. Gal net brangesnis, sakyčiau, kad. Tai, nu, nežinau, kiek aš miesto aplankiau, tai skyrus Lenkiją, turbūt niekur pigiau. Tai Lenkijoje labai panaši kaina, kaip pas mus yra. Gal ten kažkiek pigiau vos, bet nėra didelio skirtumo tikrai, tikrai. Labai labai panaši. O visur kitur tikrai brangiau, tai nežinau, gal. Neatsimenu, ar sakiau, nesakiau anksčiau, jau senokai kalbėjau, tai skambino iš konkurencijos tarnybos, dar pasitikslino, pasiklausinėjo ir pradeda tyrimą prieš Vilniaus savivaldybę su VASA, atliekų administratoriumi. Čia daugiau Vilniaus savivaldybės yra problema, kad jie liepia tau naudotis jų paslaugomis. Pažiūrėsim, ar išsisuks kažkaip, bet aš manau, kad bent jau jie sutartis neįtrauks, kad mes privalome naudotis VASA paslaugomis. O iš kitos pusės, bent jau tikrai nesugalvos, kas tai mums griovio daugiau, nes to irgi bijai šitai, nes kai grasinimus laiškus siunčia, tai matyti, kad kažko nori. Nu, supras gal, kad negali nurodinėti ir siūlyti 6 kartus didesnę kainą negu rinkoje. Tai ir versti nuolotis tą 6 kartus didesnę kainą, ar 5, nes 6 metro kartus gausi didesnę kainą. Negali tai daryti. Tai ištirs, pažiūrės ir gal pasikeis kažkas gero visiems. Čia vieną dieną, sakiau, reikia pasidžiaugti, kad turim fainą personalą. Nu, tikrai turim fainą dabar personalą, tai kažkaip kiekvienas su savo savybėmis, bet turbūt kitai būti negali. Tai dėl to žmonės ir įdomus, kad kiekvienas kitoks yra. Ir šitą kažkaip pasidžiaugiau ir paaukštų iš kitos sekmadienis, kai nėra kam dirbti. Tai vienas žmogus, kuris galėjo, neturėjo užsidėjęs, kad tikrai išvyksta, galų galę sutiko, bet pradžioje jau buvom, nu, sakė, nieks negali. Tai jau buvo Raimonda pasiruošęs su ramentais eiti į darbą ir dirbti su ramentais, nes baras negali neatsidaryti. Tai aš nežinau, kažkam gal gali pas mus, mes žiūrim, kad nu, turi padaryti viską absoliučiai, kad atsidarytų. Tai Raminta sutiko atvaryti padėti jau ką, tai žmogus mūsų draugė, kuri nedirbus mane turbūt yra, iš vis, ir jinai turi darbą kasdieninį, bet būtų atvarius padėti, tai va irgi būtų kažkaip gelbėjusi. Būtų sunku, nes Raimondas nesurimtas nelabai ten palakstys, o Raminta nesupranta, kur kas guli ir ką daryti reikia. Tai bet sutiko, tai išsisukom prieš pat ateinant jau beveik. Tai va, tai toks darbas, kur va, net ir su Ramentai žmonės eitų dirbti pas mus. Kad tik baras atsidarytų, kad tik būtų visiems gerai, kad visi galėtų būti klientai laimingi. Nu ir linksma istorija. Tokia iš šeimynas mano, tai mažoji atsikėlė kažkada ryte. Ir vėlai nuėjus miegoti, sako, ką tu čia atsikėlė, visai iš proto išsikraustėjai. Taip anksti eik miegoti dar. Ne, tėtė, aš pablūdau. Sakau, nu pablūdai tikrai. Ne, tėtė, kažkoks kitas žodis. Sakau, yra toks žodis pablūdai, nu, natūralus, normalus žodis. Ne, tėtė. Ai, prisiminiau, sako, pabūdau. Tai daigsi keliasi, pabūda vaikas, pablūdo. Tai pasijuokėm kartu su ją, norėjom valgyti daryti. Kai atsikelia pirmas dalykas, eina valgyti. Visada. Nieks daugiau tai pas mūsų šeimo nedaro, išskyrus ją. Nori valgyti.